pirmasis rungtynės namuose šiame sezone žaidžia Alytaus Dzūkijos krepšinio klubas. Jis namuose priima Vilniaus Lietuvos ryto komandą. Susitikimo rezultatas Artūras Jomantas siunčia kamuolį Deividui Loganui. Deividas Loganas veržiasi po krepšiu, atsitveria oponentą kūnu. Įgyja pranašumą. Gediminas Navickas bus priverstas atakuoti pats panašu, dar pabando iškišti kamuolį jis Trubinui ir Trubinas realizuoja metimą. Gevinas iki galo solidus. Loganas žengia žingsnį atgal. Deividas Loganas per trumpas jo tritaškis metimas, pats skuba prie kamuolio Loganas. Nepataikė. Nusprendė labai sudėtingą metimą išmesti šis gynėjas. Kerta po krepšių, gauna puikų perdavimą ir užbaigia 49-46. Corey Fisheris perima kamuolį. Iki galo Corey Fisheris. Artūras Jomantas prieš jį buvo Gediminas Navickas. Juda kamuolys toliau. Artūras Gudaitis užbaigia ataką dėjimu į krepšį. Jomantas. Valandas Giedraitis, Artūras Jomantas, Artūrui Gudaičiui, Artūras. Du Vilniaus Lietuvos ryto lyderiai šiame sezone. Susižaidimo problemų panašu neturi. Fisheris 10 sekundžių atakai. Fisheris pats iki galo pataiko. Fisheris Anaitis. Įveikia Jimmy Gaviną. Pagavo 79-59. Laimi Vilniaus Lietuvos rytas.